Na, sunkiai pradėjom rungtynės, praleidinėjom daug taškų, Šiauliai gerai pasiruošė, gerai treniruota komanda, niekaip nepavyko pristabdyti jų puolimo, bet per pertrauką sakiau, kad turim atrasti daugiau energijos, labai nesinori pralaimėti namų arenoje prie tokio palaikymo ir trečiame kelinėje pavyko mums suspurdėti, padarėme tam tikrų gynybinių sprendimų, pristabdėme jos ir paskui jau teko kovoti taškas į tašką iki paskutinės sekundės. Neblogai papresingavot, gal ir zonis presingas, paperimėt keletą kamuolių. Jūs dažnai tą naudojat ir čia jums pasiteisina, ar ne? Na, porą kamuolių perėmėm, bet koks perimtas kamuolys yra gerai. Svarbiausia, mūsų per daug ir nenubaudė per tą presingą. Tai perėmėm, atrodo, iš viso 8 kamuolius, 2 iš to presingo. Tai manau, kad mums jisai sekasi, mums pavyksta, mes jį pabandome kartas nuo karto. Ir svarbiausia tai, kad tai užveda komandą ir duoda mums energijos tolimesniems atakoms. Legionieriai tempė komandą, bet pasirodė, kad kartais tikrai žaidžia po vieną, gal kiek papiknaudžiauja, buvo tik 6 asistai po 2 kelinių, ar taip nėra? Ar jo, taip laisvės jie daug turi, poliume? Laisvės jie žinoma turi. Jų pasitikėjimas yra aukštas, savo jėgomis rezultatyvių perdavimų tikrai buvo mažai, atkreipiau į tai dėmesį, bet reikia susimesti metimus, kuriuos susikūrėm ir tada tų asistų bus daugiau. Taip, greitas puolimas jūsų gerai funkcionavo, 10 taškų pelnė turbūt irgi. Akcentuojat nuolat greitą puolimą, turbūt ir šiandien. Nu, mes mėgstam greitai žaisti. Mums patinka toksai akiai patrauklus krepšinis. Norime, kad fanai galėtų žavėtis, kad būtų daugiau atakų, kad būtų daugiau emocijų. Bėgam kiekvieną kartą, kai tik tais turime šansą. Ar galim sakyti, kad Šiauliai galbūt bus vieni pagrindinių konkurentų dėl vietos pirmajame ketvirtį? Na, bent jau dabar taip atrodo. Jie yra arčiausiai turnyriniai lenteliai ir jie tikrai žaidžia neblogai. Tikrai gerbiu treneris Reiką ir ką jisai daro. Labai džiaugiuosi, kad pavyko bent tuo vienu tašku laimėti pirmasis rungtynės. Ir šiandien jums pavyko į žaidimą išjungti Šiaulių lyderį Sabeckį, kuris paliko jį su 3 taškais, jis labai dažnai klydo ir prieš rungtynės irgi akcentavo ypač gynybą prieš jį. Nu, žinote, jisai įmetė gal tik 3 taškus, bet jisai padarė 8 rezultatyvius perdavimus, paėmė 5 kamuolius atšokusius. Geri žaidėjai vis tiek moka būti naudingais, netgi jeigu nesirenka taškai. Bet akcentas buvo, kaip jis, kad pagrindinis jų lyderis, ar nebuvo tokio? Akcentas buvo toks, kad startavome truputėlį netradicinę sudėtimi, pastatėme ant jį Paliukėną, kiek įmanoma ilgiau, kad jį kankintų, spaustų. Visada nustembu, kad Paliukėnas žaidžia mažai minučių. Taip atrodo, kad turėtų žaisti 25, bet bet dėl traumos šiam mažiau žaidė? Jo, jisai būtų žaidęs daugiau, tikrai. Nežinau, kas jam atsitiko, truputėlį jisai kai dėl traumos jį pakeitėm, jisai ir išmodyt minties truputėlį išgaravo. Gal perlaikiau buvo galima į greičiau gražinti, bet jisai tikrai mums duoda naudos. Pažiūrėkite jo efektyvumą, jo renkamus taškus ir jau nekalbau, ką jisai daro gynyboje. Bet jis grįžo aikštė, tai jam nieko nenutiko, jis ir kitos rungtynėse žais nieko atidrimtų. Aš matau, paprasčiausiai buvo užtvaros metu susidūrimas kelienas į kelieną ar kažkas panašaus, aš tikrai nežinau. Džiaugiuosi to, kad sugrįžom į rungtynės, kad nenuleido rankų, kovės iki galo, apmaudu taip, kad apmaudu dėl to, kad pabaiga tokia buvo. Tai tokias dvigubas tokias varžybas, ir pliusas, ir minusas. Ko galit pasidžiaugti, ko nusivylę šiandien? Pasidžiaugti tai, kad Be to, kad sugrįžot. Pasidžiaugti, kad sugrįžo Marčius. Martynas, Varnas, kad sugrįžo Nemo. Tai džiaugiuosi, kad jie grįžta, aišku, trūksta tokio tarpusavio supratimo, buvo klaidelių, bet tikiu, viskas bus gerai. Pasirodė
Sabeckis labai ilgai buvo be taškų, toks lyg pavargęs, 40 minučių žaidė Pasvalį, ar gal mano įspūdis klaidingas ir tokie perdavimai, klaidos paprastose atrodo situacijose. Čia ne fizinės klaidos reikia skaityti, ne, reikia sakyti, kad galva neveikia. Galva neveikia ir viskas teisingai, galbūt jūs ir teisus, kad fizinis tas nuovargis neleidžia išsivystyti protingų mintim. Taip ir dabar sakiau, kad ten ne visai protingas. Ten prieš tai, kai žaidėm, kad mes neužpuolėm, tris kartus neužpuolėm. Ir jie tokį pasimetė, kad tengi mes prisivijom jos. Mes tris kartus neužpuolėm. Vienas nori centruot, kitas nori pick and roll'ą žaisti. Gavos toksai sustojimas. Tai čia tiesiog nebuvo šviežių minčių. Bet kovingumu dar jūs patenkintas, jis laimėjo tą ryškiai lentą ir 13 kamuolių puolime, jie tik 8, tai... Taip, tikrai, aš padengintas ir pavyzdžiui... Bet ko dar, kaip pergalės, pritruko galbūt? Proto, tik tai proto. Reikėjo kelis kartus protingiau sužaisti ir išnaudoti tai, kas yra. Ir Paulius Danusevičius, jisai grįžo vaikas po lygos ir lyg tai stengiasi, nori žaisti. Nu, ten keli epizodai tokie, pasidalink to kamuolį, stovi du žmonės toj pačioj pusėje. Ne, jis nori su driblingu praeiti. Nu, pasilgęs gal krepšinio, tai va. Tai tik tai proto, bet to noro ir kovingumo, tai va to ir sakiau, kad džiaugiuosi jau pati pirmą sakinį.